gatvėje, kad nors matyčiau dirbantus. Tai reiškia, garso įrašo diktofonas buvo pastatytas Papilėnų gatvėje, kai buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas. Tai viskas gerai, 16 metų. Tai ten laukia kažkas? Iš lauko. Tai jaunimas sugrasino, ar kas ten? Nu, ten daugiausia jaunimas, man vis ir kaimynai. Tai reikia paleisti tą įrašą, ką? Nu, tai ten... Nu, ten alkoholikų, pavyzdžiui, ten, ar ten, štai, gal narkomanai, ką žinau. Tai jums konkrečiai grasino, ar kaip? Nu, tai mini, pavyzdžiui, Aleksandrą įkiši. Svinė pavėsit balnoj. Aš klausiu, ar jums konkrečiai grasino? Nu tai buvo kalba apie mane. Kas kalbėjo apie jūs? Kaimynai. Taip, iš kaiminių būtų. Nes jeigu diktofonas gali būti iš kaiminių. Jūs galite prasti tą įrašą, kad ištisai būtų galima išgirsti, ką kalba. Pamilės Rusija, iš karto provokavimas. Dirmantas. Nu va, pavėsti be lapų, o garso efektą. Buvo grasinimas. Bet panaudojo tą roboto efektą tam, kad nebūtų galima įrodyti, kad tai padaromas laginas. Dabar krepšinį štalį žaidžia. Vėl kaip daro? Kad nebūtų galim rodyti baudžiamą, kad tu esi daręs nusikaltimą, panaudojo garso efektą, grasinimą. Tai važiuoju, kaip koncerte būna, roboto balsu dainuoja. Tai, kadangi... Anksčiau kreipytis dėl šito reikia, ar ne? Aš man dėl panašių kreipiausi, dėl tam vaikų, o dėl šito nebuvau kreipytis. Nes aš net nespėjau viską apdoroti. Daug visko nutiko. Aš dirbau bankės, man tai nenusimulės, aš dirbau bankės su pinigais, bet kad labai viskas aktyviai pradėjo būti, tai dabar esinį karosą nubaudė nuobaudą naują Lietuvos bankas dėl klastojimo padėties ir dabar pakartotinai, tai manau, galbūt tai susiję kaip tik su banku. Ir taip pat ir su banko darbuotojus dažnai sutikdavo po to, kad socialinio tinklo paskildo informaciją. Ir aš jau turiu įrodymus tam. Ir Lietuvos, ir bankininkų yra huliganizmas prieš mane, yra pareiškimai Svedbanke, Nordėjai turiu įrašus. Tai kadangi čia bendras ratas su sušiavimais, neteisinio pinigų operacijom, tai viskas labai aktyviai vyko. Yra patikrinčiau kelias bazės. Pabandysiu jums pasiaiškinti. Dėl šito įvykio gal irgi papildomai detaliau klausiu jūs. Tą informaciją surinksim.
Я
O kas šitas Dirmantas? Sandras Dirmantas, mano kaimynas, nors Paprienų gatvė 941. Jisai yra renginių vedėjas, dainininkas, ten gyveno su žmona Olga Dirmantinė, su trim vaikais. Nu, ir bendrauja su mano žmona, Milijono Paprienų gatvė 949. Kaip jūs pras gyvena su jūsų žmona? Jis bendrauja su mūsų. Viena laiptinė gyvena ir bendrauja. Supratau. Ne, gyvena. Aš nebendravau su juo, mano žmona bendrauja. Tai va, ir jisai liūdė, aš smurtauju, bet po jo apsilankymo prie tų durų pas mane atsirado kraujosavos ant rankų. Tyrimas nebuvo pradėtas, patikimas liudininkas. O aš buvau su sinusito uždegimu. Paskirtas gydymas, karščiavau. Vidūna 1956 gyvena, taip? 1936. Kaip jūs sakėt, darbuojate individuali veikla ir interneto rinkos? Konsultacinė rinkodaros ir programavimas. Konsultacinį interneto rinkodarą, taip, kažkas? Ne, aš esu pats finansininkas, tai ilgame atveju, tai pas mane konsultacinį finansinį rinkodarą. Ir taip pat baigęs rinkodarą, tai rinkodaros tyrimus darau, rinkodaros veiklą. Nu ir kadangi išmokau skaitminės rinkodarą, tai programuojam išmokau, ką? Konsultacinį rinkodarą, taip? Konsultacinė veikla, rinkodara. Ir programavimas, trys veiklos. Trys atskiros veiklos registruotos. Skirtingas apmokestinimas, nu tai kai kurie yra užsakymai su programavimu.
16 metais buvo, Liepos 15, taip? Nu, Liepos 15-18. Tiksliai ten dienos neprisiminsiu, bet... Maždaug, taip, 15. Taip. Pilėnų gatvė 9, vidinė namo kieme, ar kaip buvo? Ar čia būtė būna? Diktofonas buvo... Sekundėlis, prašau. Alo. Diktofonas buvo pasidytas ant palangės arba ant stalo. Tai viskas vyko po Pilėnų 9 name, vidinėm kieme. Iš kaiminių būtų. Girdėjusi. Tai iš kaiminių būtų kažkas, tai jums kažką tai grasino? Iš kaiminių būtų kaiminai. Yra ir nufilmuota medžiaga, patalpinta internete ir teisminių pateikių medžiaga, kai Gilūžio darželį šventė 16 metai ir išeina Aleksandras Dirmantas su Olga Dirmantinė ir gerai girdima, kaip Dirmantinė sako psichiatrinį gydys. Jūs rašot, kad čia krepšinė aikštelė žaidė jaunimas ir nusikalstamai pradėjo šūkoti apie pedarastus ir grasinti savižudybę arba pakarimą. Tai čia mes kalbam apie tai, kad jums jaunimas grasino šiuo atveju. Tai tam buvo jauni balsai ir taip pat yra ir Dirmantas pradžioje girdimas. Tai čia kieme asmenys buvo jau taip, grasino? Taip, krepšinė aikštelė yra. Ten grįžimo krepšinė. Šiandien krepšinė nesiskaitomos su žodžiais. Ir 16 metais Liepos 15 dieną, 6 valandą, Papilėnų gatvė 9, namo vidinė, taip? Taip. Papilėnų gatvė 9, vidinė, namo. Vaikinai ten žaidė, taip? Kieme. Krepšinė aikštelėje žaidė vaikinė. Kiek ten jau būtų? Buvo. Neprisimenu, reikia pagal balsus. Nu, tai gal 4. Vaikinai. Krasinai būdėmų ir pakarimų, taip? Taip. O dėl ko jums krasinai? Nu, aš nežinau, ten, pavyzdžiui, ta... Pavyzdžiui, aš esu davęs įrašą vaizdo prokuratūrai, kur Dirmantas eina kalba telefonu šalia vaiko savo, pavyzdžiui, invalidui praskėlė galvą ir ne kartą juokiasi, invalidui praskėlė galvą. Po to... Tai... Nebedirbant tau apie tai, ką vaikinė sakė. Taip, aš nors ten Vilniui Papilėnų gatvė 9. Galiu aš pažiūrėjau paskaitysiu. Tie krepšinė aikštelė žaidė vaikinai, grasino... Nu, pažiūrėjau, bus normalus, tai reiškia... Grasino man nužudimu ir sakė, kad jūs pakars, taip? Taip, viešas būtų pidarastą, gali pasakė. Sakė, kad mane... Nu... Pavyzdžiui, šukoje sinė pavėsit baliu. Šios garsinius fiksavo tave garsų įrašą. Taip. Nu va, yra ir girdėsi kaimynų kalbos, tai Jaunas Danovičius, girdimo Dirmantinę kalbant, minimas Usnylovai, minimas Usnylovas, prašau, minimas vardas Aleksandras, ne vieną kartą, tai kalbėjo su Usnylovas, iš užtinio būtų. Ir taip pat, dėl krepšinio, tai aš dabar, laukia, čia gal kitas buvo garso įrašas, jūs davė paklausyti.
Šitą pareiškimą, kur man rodo, tai čia nebuvo žaidžiama. Ko nebuvo žaidžiama? Kaip žinot, reikia garsų įrašą klausyti. Nu, aš nelabai... Jūs pats rašote, va, jūsų tekstas parašytas. Ja. Va, Liepos mėnesį 15-16. Nu, tai reiškia, kad... Dirbtinėje aikštelėje žaidė jaunimas ir taip. Ir nusikalstamai pradėjo... Viskas, tada taip yra, taip yra, taip yra. Taip yra. Kiek šiandien dalis scenogramos, kita pridėta. Taip, šio, taip yra. Tada taip yra. Nes aš pilną scenogramą pridedu prie papildomų dokumentų. Nes ne aš čia sugalvoju. Taip, taip yra. Reiškia, jeigu aš parašiau, reiškia, taip yra. Girdisi kaip šiandien aikštelėje žaidžiant. Nes aš kartais parašau pareiškimus trumpus, kai trumpas garso įrašas yra, tai... Nieko, jeigu galvau, kad šitą įmečių, tai dalis, ką kaimynai kalbėjo iš to didelį garsų įrašą. Aš dabar konkrečiai apie jaunimą pradžiai, nusekliai einam pagal jūsų šitą jaunimas grasino jam pagrindėti. Taip, kiem. Perskaičiu surašyti teisingai parašus. Sekundėlę. Turko karabosiu. Nepažįstami vaikinai ten buvo, taip? Aš pagal balsus net žinau. Ne, o... Tiek. Ir ne, nemačiau, kad pažinčiau. Žiūrėjai pro balkoną, kas ten tikrai? Žiūrėjau, bet nepažinau. Taip. Dažnai ateina nepažįstami. Tai įrašysim, kad nepažįstami. 18 val. Vilniuje Papilėnų 9 vidinė. Taip, vidinėme namo kieme krepšinė aikštelė žaidė. Nepa. Įstami vaikinai nužudimų ir sakai pakars. Šios grasinimus savo garsų įrašų. Pagrindė nepažįstami asmenys, o ten gal čia kažkas tai specialiai jūs taip terrorizuoti bando? Aš manau, kad bus, kad buvo specialiai, jau kalbam apie Aleksandrą, tai aš konsultavausi daug su teisininkais. Sekundėlę. Šaunuolį turiu kolegą. Tada nuo printerį paleistas spausdinimo procesas. Nu, pataisiau, kad nepažįstami vaikinai. Taip. Kalbėjom apie tai, kad kažkas tai tyčia gali taip daryti. Taip? Kai minima, kad... Imdamis teisinių veiksmų ir kadangi yra abdukcija ir tariesi su advokatais bendraudamas telefonu ir mini, kad, kad tu kažkaip prasisprūtinį veiksmą prie Aleksandrą, tai viršum gyvena
Susnylovai, ten jauniausias Bizdanovičius ir vaikų, kaip ta, ir vaizdo įrašų garso takeliai, kurie filmavo vaikai žaisdami, įrodo, kad nu, neteisėtų veiksmų prieš vaikus padaroma, tai manau, kad jeigu žmogus įmasi teisinių veiksmų už priverstinį nusikaltimą, tai specialiai kažkas sukursto gauja psichologiškai terizuoti ir agresinti, kad tu nesimtum toliau kitų veiksmų. Dabar mes tik būtų spaudimo dar kažką. Taip. Taip. Nu ir dar tas, aš tuo metu sirgau. Dar gydžiau nervų šaknelių uždegimo kaklę ir sinusitą. Tai galbūt, jeigu tai kaimynai suorganizavo, tai mane, kad tai padės. Nu, kaip spaudimo priemonė, kad aš nieko nedaryčiau, aš baimės. Silpna sveikata plus organiškai agresinimo ir žmonės bijo.